Mano vardas, dr. Antonis Levatinas. Esu praktikuojantis akušyris gynecologas, atlikęs daugiau kaip 1200 abortų. Aptarsiu dirbtinį abortą trečiajame neštumo trimestri, atliekama nuo 25-osios neštumo savaitės iki pabaigos. Šio laiko tarpio kūdikis yra beveik visiškai įsivystęs ir gyvybingas, todėl jis jau galėtų išgyventi negimdoje, jei gimtų anksčiau laiko. Kadangi kūdikis yra toks didelis ir įsivystęs, procedūrą užbaigti reikia 3 ar 4 dienų. Pirmąją dieną abortą atliekantis medicas naudoja ilgą adatą, kad suleistų vaistą vadinamą digoksinu. Paprastai digoksinas naudojama širdies problemoms gydyti, tačiau neįprastai didelė digoksino dozė sukelia mirtiną širdies sustojimą. Abortą atliekantis medicas įduria adatą su digoksinu per moteris pilvą arba vagina tiesiai kūdikiu į galvą, liemenį arba širdį. Kūdikis tai pajunta, nes šiuo laikotarpiu kūdikiai jaučia skausmą. Kai adata perveria kūdikio kūną, dioksinas pradeda veikti, o kūdikio gyvybė nutraukiama. Tada abortą atliekantis medicas įveda keletą jūros dumblių lasdelių, vadinamų laminariją į moters gimdos kaklelį. Jos lėtai atveria gimdos kaklelį, kad būtų galima pagimdyti jau nebegyvą kūdikį. Moterį laukiant, kol laminarija praplės gimdos kaklelį, ji nešioja negyvą kūdikį savo kūne dvi ar tris dienas. Antrąją dieną abortą atliekantis medicas pakeičia laminariją ir atlieka antrąjį ultragarso tyrimą, kad įsitikintų, jo kūdikis nebegyvas. Jei kūdikis vis dar gyvas, skiriama antroji mirtina digoksino doze. Tada moteris sugrįžta į savo gyvenamąją vietą, o jos gimdos kaklelis toliau plečiamas. Jei moteris pradeda gimdyti ir nespėja laiko atvykti į kliniką, jį gimdo namuose ar viešbutyje. Tokiu atveju jie patariame pagimdyti kūdikį tualete. Tada atvyksta abortą atliekantis medikas, kad pašalintų kūdikį ir viską išvalytų. Jei moteriai pavyksta atvykti į kliniką, jie jau patiria skausmingus įsarimius ir pagimdo nebegyvą sūnų ar dukterį. Jei nepavyksta pagimdyti viso kūdikio, tada procedūra tampa D ir E su išplėtimu ir šalinimu, o abortą atliekantis medicas naudoja žnyplės ir spaustuvą, kad suplėšytų kūdikį ir pailiui išimtų visas kūno dalis. Kai placentai ir visos kūno dalys pašalintos, abortas yra baigtas. Vėlyviai abortai kelia didelį riziką dėl kraujavimo, įplyšimų ir gimdos pradūrimo bei dėl motinos mirties galimybės. Dėl abortų sukeltos traumos ir gimdos kaklelio sužalojimo būsimųjų neštumų atveju egzistuoja didesnė persileidimo ar prieš laikinių gimdymo rizika. Kaip jau minėjau, esu gydytojas Antonis Levatino. Karjeros pradžioje dirbdamas akušerių gynyekologu esu atlikęs daugiau nei 1200 abortų. Kartą baigęs vieną šių abortų, aš pažvelgiau į palaikus negimusio vaikelio kurio gyvybę pats nutraukiau ir pamačiau kažkieno sūnų ar dukterį. Suvokiau, kad kūdikio nužudimas bet kuriame neštumo vystymuose etape dėl bet kokios priežasties yra blogas dalykas. Noriu, kad žinotumėte, jog nepaisant to, kuo užsijimate ir ką jau esate padaręs, šiandien jūs galite pasikeisti. Šiandien priimkite sprendimą ginti dar negimusius kūdikius. Ačiū už jūsų laiką. Daugiau nebedarysiu jokių abortų. Kai galiausiai supranti, kad kūdikio nužudimas dėl pinigų yra blogas dalykas, tai netrukus suvoki, jog visiškai nesvarbu, ar kūdikis yra tokio dydžio, ar tokio, ar tokio, galbūt netgi tokio, visą tai tas pats. Nuo to laiko aš nebedariau bortų ir niekada nebedarysiu.